federacijos Grappling LT. Čempionato globėjas – Švenčionių rajono savivaldybės meras Rimantas Klipčius. Čempionato partneriai – Švenčionių rajono savivaldybė, Švenčionių rajono sporto centras, Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras. Generaliniai rėmėjai – fightershop.lt, uždaroja akcinė bendrovė Švenčionių vaistažolės. Pagrindinis čempionato rėmėjas – laisvalaikio ir sporto prekių parduotuvė Grappling Shop. Rėmėjai – informaciniai rėmėjai – renginio organizatoriai. Labas vakaras, Sport1 televizijos žiūrovai. Agnė Amankavičiūtė ir Darija Petraitytė pradeda dar vieną Grappling LT laidą. Ir čia mes turime galimybę stebėti Lietuvos moksleivių čempionato kovą, mergaičių kovą svorio kategorijoje iki 26 kg, tai yra be jokios abejonės pati mažiausia sporto grupė. Na ir čia mes turime pirmąją baigtą kovą. Ugnė Amankavičiūtė pirmos kovos laimėtoja, čia Gustė Kolkaitė ir Austėja Danisaitė. Mergaičių grupė iki 37 kg. Na ir čia labai geras veiksmas vos tik prasidėjus šiai dvikovai. Taip, abi Ukmergės dziudo klubo auklėtinės, Gustė treniruoja Artūras Sakas, Austėja Eugenijus Simonaitis. Na, o pirmosios kovos, kurią laimėjo Ugnė Amankavičiūtė, treneris taip pat Artūras Sakas, ji taip pat Ukmergės dziudo klubo atstovė. Na, o Darija Petraitytė, kuri buvo nugalėta Šakių Ošimo Vytauto Smirnovo auklėtinė. Ilgą laiką vat jau prilaikė Gustė Austėja už sprando ir galiausiai pavyksta Gustei priversti pasiduoti varžovę. Gustė Kolkaitė yra nugalėtoja, Vakarė Jablonskytė ir Žemyna Balčiūnaitė svorio kategorija per 41 kg. Vakarė Jablonskytė, 11-metė kovotoja, Šakių Ošimo atstovė, Žemyna Balčiūnaitė, Ukmergės dziudo klubo Eugenijaus Simonaičio auklėtinė. Ukmergės dziudo klubas ir Šakių Ošimas neabejotinai geriausiai dirba su mergaitėmis. Labai daug talentingų kovotojų užauga būtent šiuose klubuose. Vakarė Jablonskytė labai stipri kovotoja. Na, pagal tai, kad mes šį vardą ne tiek dažnai esame kartoję mūsų transliacijose. Na, ir pažiūrėkite, kiek dedama pastangų, kad būtų atliktas skausmingas veiksmas, kuris leistų iškovoti pergalę. Ar pavyks, tą padaryti? Visą kovos laiko
Mes matome panašų vaizdą. Ir pagaliau tas vaizdas keičiasi. Kyla merginos nuo tatamio. Vėl bandymas atlikti skausmingą veiksmą. Ir ar pavyks iškovoti pergalę? Labai labai daug veiksmo. Ir štai kokia klaida atrodo visą laiką vedusi kovą. Po to vos nebuvo priversta pasiduoti šios kovos, vadinkim taip, favoritą. Dar kartelį priminsiu, Vakarija Blonskytė ir Žemyna Balčiūnaitė varžosi šioje dvikovoje. Žavinga kova. Merginoms, kurių vienai 10, kitai 11 metų. Jau nuo tatamio nusirito jos abi, bet Albertas Kašėta, vadovaujant šiai dvikovai, leidžia tęsti šią kovą ir pagaliau dedamas taškas, pagaliau sugeba iškovoti pergalę Vakarė Jablonskytė. Na, reikia pripažinti, kad ji visos dvikovos metu buvo geresnė šios kovos dalyvė. Tik vienoje situacijoje vos nebuvo padaryta klaida. Dar laukiame, kol bus pakelta nugalėtojos ranka. Vakarė puikiu skausmingu veiksmu iškovoja pergalę. Čia ir Vytautės Navickaitės ir Estelos Stankaitytės dvikova svorio kategorija iki 53 kg, o merginų amžiaus grupė iki 17 metų. Gabija Verkauskaitė šioje amžiaus grupėje liko trečia, na, o į finalą patekusios Estela ir Vytautė vėlgi priklauso Šakių Ošimo ir Ukmergės dziudo klubams. Estela Šakių Ošimas treneris Vytautas Smirnovas, Vytautė Navickaitė Ukmergės dziudo klubas treneris Artūras Sakas. Čia bandoma viską greičiau laiko išspręsti. Bet lengviau, kaip sakant, panorėti, negu padaryti. Jau kurį laiką Vytautė ir Estela yra parteryje. Kaip Vytautės Navickaitės vardas yra žymiai ilgiau žinomas greplingo pasaulyje nei Estelos.
ne vieną ir ne dvi ir ne tris ir ne keturias pergalės yra iškovojusi Vytautė Navickaitė. Ir be jokios abejonės bando ir čia Lietuvos moksleivių 2021 metų Lietuvos moksleivių čempionate tą pergalių seriją pratęsti. Truputėlį artėja į pabaigą šiai dvikovai skirtas laikas. Kyla merginos iš parterio į stovėseną. Čia vis dar besitęsianti dvikova, antras kartas iš eilės. Kuri trunka labai labai ilgai. Prieš tai matytoje kovoje Vakarė Jablonskytė sugebėjo skausmingų veiksmų iškovoti pergalę. Čia Vytautė vis dar viršutinėje pozicijoje, bet nieko panašaus į pergalę nematyti. Viskas pratesimo metu užtenka užfiksuoti laiką, užfiksavo Vytautė Navickaitė ir ji svorio kategorijos iki 53 nugalėtoje. Grappling LT čempionato globėjas, Švenčionių rajono savivaldybės meras Rimantas Klipčius. Čempionato partneriai – Švenčionių rajono savivaldybė, Švenčionių rajono sporto centras, Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras. Generaliniai rėmėjai – fightershop.lt, uždaroja akcinė bendrovė Švenčionių vaistažolės. Pagrindinis čempionato rėmėjas – laisvalaikio ir sporto prekių parduotuvė – Grappling Shop. Rėmėjai – informaciniai rėmėjai – renginio organizatoriai. Informacijos Grappling LT. Čempionato globėjas Švenčionių rajono savivaldybės meras Rimantas Klipčius. Čempionato partneriai Švenčionių rajono savivaldybė, Švenčionių rajono sporto centras, Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras.
generaliniai rėmėjai fightershop.lt, uždaroji akcinė bendrovė Švenčionių vaistažolės. Pagrindinis čempionato rėmėjas – laisvalaikio ir sporto prekių parduotuvė Grappling Shop. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Grįždame atgal į Grappling LT. Benita Įdikytė, Laimutė Audickaitė, merginos per 61 kg svorio kategorijoje. Laimutė Audickaitė, Kauno Fighter House kovotoje. Jie treniruoja fantastišką kovotoją Julija Stolarenko, o Benita Įdikytė, Šakių Ošimo atstovė, besitreniruojanti pas Vytautą Smirnovą. Ir čia vėl pakankamai aktyviai prasideda kova, nors su tokiu aktyviai prasidedančiu kovu mes matėme ne vieną. Ir čia matome tą skausmingą veiksmą, kurį Benita atliko savo varžoviai. Ir dar viena Šakių Ošimo auklėtinė tampa nugalėtoja Jurita Janušytė ir Urtė Rentauskaitė svorio kategorija iki 61 kg. Čia Donata Kaušiūtė liko trečioje vietoje, Jurita ir Urtė prasibrovė į finalą, Jurita Šakių Ošimo auklėtinė, treneris Vytautas Smirnovas, nekart matyta mūsų ekranuose, Grappling LT laidose. Urtės Rentauskaitės vardo nepamenu, 16-metė Kauno Fighter House kovotoje, besitreniruojanti pas Juliją Stolarenko. Ji yra trimis metais vyresnė už Juritą ir be jokios abejonės pranašumą šioje vietoje turinti. Čia bandom atlikti skausmingą veiksmą. Daug jėgos turi Urtė, bet atsilaikyti kol kas Jurita sugeba. Labai labai aktyvus mūšis dėl pergalės. Na, taip jau yra su jaunimu. Čia Urtė bandė pereiti viršutinę poziciją, nepavyko. Dar viena dvikova, kurioje itin sudėtinga yra įsiaiškinti nugalėtoje.
Ir štai pabaiga vis tik atėjo. Ilgai ieškojo pergalės ir galiausiai surado tą pergalę. Tą pergalę surado Urtė Rentauskaitė. Ir laukime, kol bus pakelta nugalėtojos ranka. Ne taip paprasta buvo Urtei, bet pergalę ji iškovojo ir... Viskas yra pakelta ranka ir dabar jau oficialu, kad Urtė yra šios dvikovos laimėtoja. Ir tai buvo paskutinė kova. Šiandien mes turėjome galimybę stebėti merginas iš Lietuvos moksleivių čempionato. Kitą savaitę pereisime prie berniukų antradienį 20 valandą. Iki! Informacijos Grappling LT. Čempionato globėjas Švenčionių rajono savivaldybės meras Rimantas Klipčius. Čempionato partneriai Švenčionių rajono savivaldybė, Švenčionių rajono sporto centras, Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras. Generaliniai rėmėjai fightershop.lt uždaroja akcinę bendrovę Švenčionių vaistažolės. Pagrindinis čempionato rėmėjas laisvalaikio ir sporto prekių parduotuvė Grappling Shop. Rėmėjai, informaciniai rėmėjai, renginio organizatoriai.